Štai tokiu keleiviniu autobusu trečiadienį klaipėdiečius vežiojo visiškai girtas vairuotojas. Policija alkoholio matuokliu 61 vairuotojui nustatė sunkų girtumą – 2,76 promilės. Kad vairuotojas girtas, keleiviai pastebėjo trečiadienio popietę apie 2:30. Vairuotojas sunkiai valdė transporto priemonę, vis užvažiuodavo ant kelkraščio. Vyras autobuso vairuotojų dirbo 12 metų. Apie jį žinantis kolegas sako, kad įvykis sukrėtė. Jisai geras, tikrai ir darbuotojas, ir nepijokas, nieko. Aš neįsivaizduoju, kas jam ten šovė į galvą, kad jis tokį nesąmonę padarė. Policija spėja, kad alkoholio autobuso vairuotojas galėjo gerti darbo metu. Tai reiškia, net vairuotojai sėdėdami savo autobusuose ar ten susibūrė į savo ratelį kažkokį, jie nevartoja kažkokių lengvų svaigiųjų gėrimų, kas aplamai yra draustina, tačiau jie vartoja turbūt sunkius, stiprius, svaigius gėrimus ir dideliais kiekiais. Aš su vežėjo vadovu bendravau, toks kaip sutapimas, kad jie dėl kažkur reikalų bendravo 2-3 valandas prieš tą pačią dieną. Taip, alkotesteriu bendraujant netikrino dar sykį, bet fiziškai bendraujant, kaip čia, neužuodė, nepasirodė jokių požymių, kad kažkas ir ne taip, o po 2-3 valandų policija gavo signalą, sustabdė ir skaičiukai parodė, kad virš normos. Kalbinti klaipėdiečiai pripažįsta, kad po tokių įvykių baisu važinėti viešuoju transportu. Labai baisu, jeigu pastebėčiau, tai nelipčiau į tokį autobusą. Čia siaubas, čia gali trenktis į pakelę, kur nors į medikus, įsilūšit, kojas, dantis įsimūšite. Sėdė autobusai bėjai, ar davažiuosi namonė? Jie tiesioginė prasme, tai yra žudikai. Prieš mėnesį pareigūnams buvo įkliuvęs dar vienas tos pačios įmonės autobuso vairuotojas. Jam buvo nustatytas 2,34 promilės girtumas. Iš šios įmonės gyventojų pavežėjimo paslaugas perkanti Klaipėdos valdžia sako, kad vairuotojų laukia griežčiausia bausmė. Vairuotojai gresia atleidimas iš darbo neišvengiamai. Įmonėje gresia, kaip minimum, tai yra toks prestižo ir garbės smukimo žiaurus. Po šių įvykių Klaipėdos kelių policija nusprendė pradėti tikrinti keleivinio transporto vairuotojų blaivumą. Turbūt jau nustebs ne vienas maršrutinio autobuso vairuotojas, jog bus stabdomi ir tikrinami jų neblaivumai. Šiuo metu keleivinio autobusų vairuotojų blaivumas tikrinamas kas ryt prieš jiems išvažiuojant. Dabar svarstoma, kad autobusuose reikėtų rengti ir alkoblokus. Alkotesterį transporto priemonėse jie tampa nebe mada, o privalomo priemonė, tai matyti ir taip ateityje keičiant transporto priemonės, šita kontrolė taip pat bus. Dėl įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas. Vairuotojas neteks pažymėjimo, jam teks sumokėti iki 1000 eurų siekiančią baudą. Reporterė Sandra Kindiuk, Klaipėda.